Srednja škola Dental Centar Marušić privatna je odgojno-obrazovna institucija koja svoje obrazovanje, odnosno programe, provodi u okviru zdravstvenih zanimanja. Ustanova smo koja zapošljava 35 djelatnika, a svoja obrazovanja provodi kroz programe obrazovanja redovnog, odnosno obrazovanja odraslih. U okviru redovnog obrazovanja provodimo programe zubne tehnike i fizioterapije, a što se tiče programa obrazovanja odraslih, tu su podijeljeni i kako na programe prekvalifikacije, tako i programe usavršavanja. Najzanimljiviji programi u okviru programa obrazovanja odraslih su programi usavršavanja specijalist fiksne zubne protetike, koja je u biti kruna obrazovanja zubnih tehničara, a isto tako i program za obrazovanje stomatološki asistent. Obzirom da smo ustanova u kojoj je društveno odgovorno poslovanje u načelima vizije kako osnivača, tako i svih djelatnika, izuzetno nam je bilo bitno kako kreiranje, tako i vođenje ovakvog projekta. Projekt je dobiven na temelju natječaja Agencije za mobilnost 2012. godine, koji je u svom trajanju u periodu od 2 godine kroz čitav niz aktivnosti, nadamo se da će polučiti dobre rezultate. Ono što nam je glavni cilj projekta je da učenicima približimo temu društveno odgovornog poslovanja, a posebice s naglaskom na područje socijalne ekonomije, koju vidimo da bi mogla biti društveni pokretač kako ustanova, tako i razvoja lokalne zajednice. Projekt naziva Integracija socijalno-ekonomskih vještina u sustav strukovnog obrazovanja, kako uz teme socijalnog poduzetništva koja bi trebala biti osnova za razvoj, nam je dala i poprilično dobrog uvida u sustave i obrazovanja i poduzetništva u partnerskim zemljama. Istraživajući našu lokalnu zajednicu, pronašli smo partnera DES, ustanovu za rehabilitaciju i zapošljavanje osoba u nepovoljnom položaju, kao jedinstvenog partnera na ovome području, koji u svojoj strukturi ima preko 60% zaposlenika koji su iz skupine osoba u nepovoljnom položaju. Svoju uključenost u ovakav projekt pronašli smo i kroz razvoj poimanja socijalne ekonomije i poduzetništva kako kod naših djelatnika, tako i kod učenika. Ono što je u okviru projekta napravljeno, to je strukovni kurikulum koji se provodi u obliku modularne nastave sa učenicima od 1. do 4. razreda, kojem nam je cilj da se djecu nauči društveno odgovornom poslovanju, odnosno osnovnim vještinama koje proizlaze iz socijalne ekonomije. Zadovoljstvo mi je što sam sudjelovala uopće u ovom projektu jednog sasvim novog modela kroz škole i pripreme djece, odnosno učenika, za izlazak na tržište, bilo rada ili nastavak obrazovanja. Mislim da su ovo fantastični programi koji bi se trebali uvesti u sve srednje škole, jer kroz modularnu nastavu u sklopu kurikuluma učenici su se upoznali sa danas esencijalnim temama i uspjeli su anticipirati potrebe tržišta, a pogotovo s naglaskom na socijalnu ekonomiju koja je danas iznimno ugroženo područje. Nakon usvojenih tema i terenske nastave, učenici su dobro shvatili poantu ekonomije, koju ipak osim vodilje profita stavili smo naglasak na socijalno poduzetništvo. Pripremili se kroz razne interaktivne radionice igrajući uloge i poduzetnika i poslodavca i nevjerojatno puno ideja izrazili i sami u kojima će sudjelovati i nastaviti razvijati socijalno poduzetništvo. Naročito mi je drago što će nakon ovako provedenog pilot projekta ovaj projekt zaživjeti i nastaviti se i dalje provoditi u školi. Izuzetno je zadovoljstvo i ovim putem iskazujemo zahvalnost Dental Centru Marušić što je upravo odabrao ustanovu DES kao primjer dobre prakse u socijalnom poduzetništvu. Ustanova DES je stara 64 godine i danas zapošljava 220, znači, radnika, od toga 126 osoba s invaliditetom.
Danas ustanova DES postiže jako dobre rezultate na tržištu. Naime, poslovanje je u pozitivi, u uvjetima velike gospodarske krize i praktički zadržali smo kompletno sve ove godine sve djelatnike, čak smo ih i povećali. Povećali smo udio osoba s invaliditetom i upravo na ovom primjeru možemo pokazati da se u Hrvatskoj u uvjetima krize može uspješno poslovati i u okviru socijalnog poduzetništva. Budućnost DES-a vidimo prije svega u daljem razvoju proizvodno-komercijalne djelatnosti, u tehnološkom napretku postojećih pogona i otvaranju nekakvih novih djelatnosti u svakom slučaju. Ali isto tako vidimo u održivom razvoju profesionalne rehabilitacije kako u samom DES-u, tako i na nivou čitave regije. Svakako budućnost DES-a je u daljem aplikacijama projekata Europske unije. Evo, upravo smo završili projekt SLID prekogranične suradnje u okviru kojega smo osnovali Centar za profesionalnu rehabilitaciju koji po našoj viziji bi trebao postati regionalni centar za profesionalnu rehabilitaciju. Socialinė ekonomika. Maistą išmeta visi, pradedant paprastai žmonėmis, baigiant parduotuvėmis ir restoranais. Prekybos centrų šiukšlių konteineriai neretai prisipildo dar gerų ir tinkamų vartoti produktų. Geri maisto produktai išmetami dėl daugelio priežasčių. Išmetame dėl to, kad pasibaigė galiojimo laikas, arba ta data bus po kelių dienų. Sugadinta pakuotė arba prekė neatitinka prekės išvaizdos reikalavimų. Įmonės prekybos centrai gali daryti socialiai naudingą darbą, neišmesdami dar galiojančių produktų. Mes turim idėją, kaip tą maistą galima būtų panaudoti. Neišmesti maistą, o atiduoti į socialinės valgyklas arba į dienos centrus. Ir taip nešti naudą. O parduotuvės nepraras pinigų. Socialinė ekonomika be ekonominių tikslų, kaip siekti pelno, ekonominio augimo, atlieka ir socialinę misiją. Rūpinasi specialių poreikių grupėmis, sprendžia nutolusių teritorijų gerbūvio klausimus, aplinkosaugos klausimus ir skatina gyventojų ir ypač jaunimo užimtumą. Tikslas yra, kad kiekviena šeima galėtų padėti kitai šeimai vykdyti verslą. Jūs projektus pagal lyder metodą, sporto žaidimo aikštynas, taip pat bendruomenės poreikiams pastato rekonstrukcija. Svarbiausia, kad pažinti, skatinti ir palaikyti.
įvairiausius gaminius. Šiaip pagrindė pradėjau nuo tortų. Iš namų naminius tortus kiek pardavinėti, o vyksta mugės ir per mugės pardavinėjau pyragus, įvairiausius bandeles, vienu žodžiu, visokius skanės. Bandau kuo daugiau įsitraukti į bendruomenės veiklą. Visų pirma, pristatau veltinukus, kuriuos išmokau velti pati. Nelankiau jokių kursų, mokinausi internetu. Vėliau jau 3 metus ir kol kas po truputį bandau tai pateikti į Rygą. Vinžui labai įdomu ir labai gerai gyvena. Pradėtumėm bendradarbiauti būtent su bendruomene. Partnerystė, kurioje dalyvauja viešosios ir privačios švietimo ir mokymo įstaigos kartu su verslo informacijos centru ir fondu, siekia padėti jauniems profesinės ir technikos mokyklas baigusiems jaunuoliams susipažinti su socialinės ekonomikos siūlomomis galimybėmis ir studentų iš pažeidžiamų grupių integraciją į ekonominį ir socialinį gyvenimą. Partnerystė stimuliuoja bendradarbiavimą tarp švietimo įstaigų, nevyriausybinių organizacijų ir socialinių įmonių. Taip skatina ryšius tarp profesinio mokymo ir darbo rinkos. Viešosios įstaigos Stonėjimas steigėja Laima Jurytė Zakarauskinė pristatė šios įmonės veiklą. Kaip pasakojo steigėja, įmonė veikia jau 6 metus. Pagrindinė šios įstaigos idėja buvo sukurti darbo vietą žmonėms su negale. Rietavo verslo informacijos centras kartu su partneriais iš Kroatijos, Turkijos, Lenkijos, Lietuvos, įgyvendindamas mokymosi visą gyvenimą programos Leonardo da Vinci partnerysčių projektą, socialinės ekonomikos įgūdžių integravimas į profesinį mokymą, stengiasi pažinti, kokios socialinės ekonomikos iniciatyvos jau yra įgyvendinamos Rietave ir ką būtų galima padaryti geriau. Odbyła się 7. już edycja targu pracy, które
kazali bo organizuje wraz z Centrum Edukacji oraz Pracy Młodzieży w Katowicach, Komendą OHP. Po raz kolejny targi stały się taką areną właściwie działania nie tylko pracodawców, którzy w liczbie 43 zostali, lecz przybyli na targi pracy, właściwie zewsząd z całej Polski, począwszy od Białegostoku przez Częstochowę, oferując i Sosnowiec, Katowice, oferując pracę nie tylko na terenie naszego państwa, ale także w Belgii, Holandii oraz Niemczech. Po raz kolejny wystąpiliśmy z inicjatywą kierowaną nie tylko do młodzieży szkół ponadgimnazjalnych, do absolwentów tychże szkół, ale także do środowiska lokalnego, które znajduje się w statusie osób bezrobotnych. Mamy nadzieję, że targi, które zakończyły się owocnie, które wszyscy ocenili bardzo wysoko, pozwolą zlikwidować przynajmniej część bezrobocia w naszym regionie. Sądzę, że globalizacja jest wielką szansą dla współczesnego człowieka, największą chyba dla ludzi młodych, ponieważ ludzie młodzi, którzy kończą szkoły, nie mają jeszcze zobowiązań rodzinnych, łatwiej podejmują ryzyko związane ze zmianą pewnej kulturowości, ze zmianą miejsca zamieszkania, miejsca pobytu. To oczywiście otwiera młodych ludzi też na inne działania, na inne czynniki, poznawanie nowych kultur, poznawanie nowych ludzi. To jest to doświadczenie, które trzeba zdobywać w przyszłości, wygrać konkurencję z innymi osobami. Globalizacja jest szansą, tylko wymaga od młodych ludzi po pierwsze ogromnej takiej aktywności i zaangażowania już na takim młodszym etapie edukacji. Chodzi o to, żeby inwestować w siebie, jeszcze będąc w szkole, żeby nie tracić czasu, nie tracić cennych godzin, tylko się uczyć, szczególnie języków obcych, ale wszystkich przedmiotów, bo one po prostu rozwijają nasze horyzonty i więcej zaszczepimy w sobie tej wiedzy i umiejętności na poziomie szkoły gimnazjalnej, ponadgimnazjalnej, a potem przeniesiemy to jeszcze na poziom akademicki, tym większe nasze doświadczenie, tym po prostu więcej punktów zbieramy, które nam się w przyszłości przydadzą. Słuszne podkreślenie kompetencji, bo pracodawcy, jak mówią doradcy zawodowi, podkreślałem w kontaktach z nimi, że uczniowie często mają kwalifikacje, czyli świadectwo, które niejednokrotnie może być bardzo dobre, ale nie posiadają kompetencji, czyli praktycznych umiejętności pozwalających na realizację danego zawodu. I w tym momencie zderzenie z rynkiem pracy powoduje, że często może uczeń, absolwent odnieść porażkę. Dlatego najważniejsze jest w tym momencie tak się przygotować poprzez staże, praktyki, poprzez doświadczenie, również własną aktywność, żeby wchodząc już po opuszczeniu murów szkoły na rynek pracy być przygotowany w stronę praktycznej. Często tutaj są też bardzo ważne bezpośrednie znajomości, nie polegające na tym, że się załatwia na twarz, tylko po prostu pracodawca zna, wie, co kto reprezentuje, ponieważ go wcześniej poznał na stażach i na praktykach i wówczas miarodajnie może ocenić aplikującego na dane stanowisko i tym samym ten absolwent poprzez wcześniejsze działania zwiększa swoje szanse na sukces przy wejściu na rynek pracy. Dobrze, dziękujemy. Bardzo proszę. Dziękujemy. Zawodowym w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Sosnowcu. W naszej szkole prowadzone są usługi doradztwa zawodowego w różnych formach. Jest to forma zajęć grupowych, gdzie tematyka zajęć jest dostosowana do typu szkoły i ustalana wraz z wychowawcą, zgodnie z potrzebami i typem klasy. Tematyka głównie obejmuje samopoznanie, poznanie własnych mocnych, słabych stron, autoprezentację, zainteresowania, odkrywanie swoich umiejętności, talentów, ale także podstawowe informacje dotyczące wejścia ucznia na rynek pracy, na przykład jakie dokumenty uczeń musi składać pracodawcy, jak zaprezentować się pracodawcy, jak wygląda rozmowa kwalifikacyjna,
jak czytać oferty pracy, aby nie dać się oszukać, jakie obowiązki są pracownika, jakie są jego prawa. Doradztwo zawodowe w naszym centrum to także forma zajęć indywidualnych, gdzie uczniowie mogą rozwiązywać swoje różne testy predyspozycji i zainteresowań zawodowych, dzięki czemu otrzymują taki bilans informacji na swój temat. Te informacje mogą wykorzystać w kontaktach z pracodawcami. Przede wszystkim był to brak doświadczenia, no bo jak osoba młoda, wiadomo, wychodzę ze szkoły z jakimś tam wiedzą, natomiast bez tego doświadczenia. No, a większość przedsiębiorców boi się zatrudnić osoby z doświadczenia, bo to jest jakaś tam odpowiedzialność. Gdzie poszukiwać pomysłów na własną firmę? Według mnie najlepszym sposobem na szukanie pomysłów jest internet. Jest to tak duża baza informacji, doświadczeń i możliwość uczenia się na czyichś błędach, że, no, że to pozwala chyba na rozwikłanie wszystkich pytań, wątpliwości, możliwości jakichś finansowych znaleźć. No, to myślę, że coś tam. Gdzie poszukiwać środków finansowych na założenie działalności gospodarczej? Ja osobiście złożyłem sobie wniosek o dotację, wypełniłem biznesplan, opracowałem sobie to wszystko. Opracowałem sobie projekt i wtedy złożyłem urzędy, papiery do urzędu i dostałem dotację i zacząłem działać. Merkezi ve Akşam Sanat Okulu'nda usta öğretici olarak çalışmaktayım. Tel kırma kursu veriyorum. Tabii bu kurslarda öğrencilerimiz ekonomik anlamda hem maddi hem manevi kendilerine de destekte bulunuyorlar. Bu kurslarda gerçekten hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda çok iyi eğitim alınıyor. Çünkü kurumumuz her ay iki tane eğitim semineri veriyor. Kişisel gelişim seminerleri, eğitim seminerleri. Bunlar çok faydalı oluyor. Bugün öğrencinin hiçbir şeyden haberi olmuyor ama öğleden sonra mesela bizim belirli kurslarımız, seminerlerimiz var. Hep birlikte o seminere çıkıyoruz. Yani hiç farkında olmadan birçok şey hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Hem üretiyorlar hem bilgi sahibi oluyorlar. Bu anlamda hem ailelerine hem kendilerine daha faydalı, daha gelişmiş bir anne oluyorlar. Daha yani bunlar para kazanırken de kendilerini aile içinde çok daha iyi hissediyorlar. Nasıl ki biz çalıştığımızda kendimizi eşimizin ve çocuklarımızın yanında daha iyi hissediyorsak onlar da aynı şekilde. Ben zaten kendimi onlar gibi görüyorum. Onlar da beni kendilerinin yanına koyuyorlar. Ben Zeynep Yazıcı. Çaycuman 1973 Çaycuman doğumluyum. Sonunda. Kırım durumum. Ben de ne halim? Evliyim. İki çocuk annesiyim. İş tecrübem. El işleri yapıyorum evde. Dantel, oya, tel kırma, iğne oyası. Dışarı yapıyorum onları. Eğitim olarak da ilkokul mezunuyum. Tel kırmaya geliyoruz. Burada
seminerler oluyor. Eğitim seminerleri, sağlık seminerleri. Kurslarımız var. Burada yani kurslara geliyoruz. Diğer kurslarımız var. Kursa gelme amacım kendime katkıda bulunmak için. Çocuk okutuyorum. Eşime, aileme katkıda bulunmak için geliyorum. El işi yapıyorum. İsmim Nevin Portakal. Bu halk eğitime gelmemin nedeni mikro krediye başvurdum ve aldım. Oradan teşvik ettiler beni buraya düzenli işleyebilmemiz için. O yüzden geldim buraya. İşliyoruz. Aileme katkıda bulunuyorum. Mikro krediyi ikinci defa aldım. Düzenli ödediğim için ikinci defa tanıdılar beni. İki senedir de devam ediyorum. Labas vakaras, mėlėjai žiūrovai. Su jumis vėl laida VTVPMC Klausimėlis. Monika, ar tu atsimeni, ką mes kalbėjome praeitoje laidoje? Tai aišku atsimenu, apie mikro ir makro ekonomiką. Šiandieną norėtume jums pristatyti socialinę ekonomiką. Taigi, išsiaiškinkime, ką apie tai žino mūsų bendruomenė ir mokiniai. Ar žinai, kas yra socialinė ekonomika? Ne, tikrai nežinau. Ką tai ten? Ar žinote, kas yra socialinė ekonomika? Ne. Ar žinote, kas yra socialinė ekonomika? Ne. Kaip matėte nesiniai, VTVPMC, bendruomenė ir mokiniai, net nutokė, kas yra socialinė ekonomika. Mūsų laidoje mes jums norime pateikti netgi tris pavyzdžius, kas yra socialinė ekonomika. Sveiki visi, sveikinamės iš pirmojo pavyzdžio socialinės ekonomikos. Taigi, tiesiog ne transliacija iš gyvūnų prieglaudos, padėk man. Dabar pašnekėsime su šios prieglaudos direktore. Labą dieną. Labą dieną. Labai malonu Jūs matyti. Jaunimą labai mylim, jaunimą visą atlaukiam. Tai labai malonu Jūs matyti, panelis. Taigi, papasakot, kaip įkūrė šitą prieglaudą? Na tai, beveik metai atgal, iškidėt daugiau gruodžio, 12 metų. Šalsta gyvūnai, miršta gyvūnai. Visiems gyventojams labai buvo gaila. Ką padarysi? Nieko čia nebuvo, nei prieglaudas, nieko ir miršta visi. Ir žmonėms labai daug streso buvo, ypač pagyvenusiems žmonėms, nes pas juos visą laiką jau tai labai dušia ir labai pergyvena, ir jaunimas, irgi labai vaikai ten buvo isterikų visko. Iki šiol yra isterikų, visko yra, bet tais laikais, kai nieko nebuvo, tai kažkaip tai išėjo, kad susis, kaip sakyti, pašnekėjom, nuėjau aš pas mūsų merę, sakė, pagalbos visų pusių bus jums. Tai va, pradėjom daryti. Taigi atvykome į antrą socialinės ekonomikos pavyzdį UAB Saugaus darbo garantija. Su jumis šiandien popiet užsiimsiu, tai mes kalbėsim apie instruktavimus, apie
mokymus ir testavimus įmonėje apie Daniel. Sveikiname su UAB SDG Visagino skyriaus direktorė Audronė. Šventas konsultacijos SDG Lukė. UAB SDG įsteigta 2002 metais. Gerindami darbuotojų saugos ir sveikatos būklę įmonėse, suteikėme įmonių vadovams įvairiapusę profesinę informaciją darbuotojų saugos ir sveikatos klausimais, gaisrinės saugos klausimais, aplinkos saugos, civilinės saugos, inžinieriniais klausimais. Bet padedame sudaryti saugesnę ir sveikesnę darbo aplinką darbuotojams. Sveiki visi, esame trečiajame socialinės ekonomikos pavyzdyje, Visagino komisariate. Ir netrukus kalbinsime žmogų turintį negalę, tai yra Modestą Baltakį, ir jis paaiškins, ką jis dirba, kaip jis dirba ir kaip jam sekasi. Nu tai prašom prisistatyti. Taip, aš esu Modestas Baltakis. Dirbu Visagino miesto vaizdo stebėjimo kamerų operatoriumi, stebime Visagino miestą, pažeidimus, nusikaltimus ir tarpininkavim, bendradarbiavim su policija, pranešam apie pažeidimus ir policija tada reaguoja ir reikalai esant baudžia. O ar jūs tenkina darbo sąlygos? Taip, manau, tas darbas yra tikrai neįgaliesiems ir jie atlieka gal geriau net savo tą darbą. Taigi, išsiaiškiname, kas yra socialinė ekonomika. Tikiuosi, jums patiko. Kitoje laidoje kalbėsime apie BVP. Ačiū Jums, gero vakaro ir susitiksime be 5-8, kaip ir kiekvieną, penktadienį. Kaip ir visoje Lietuvoje, Visagine yra socialiai atsakinga verslo pavyzdžių. Tačiau kaip šį terminą supranta Visagino gyventojai? Kaip dėti Aš nežinau. Niekada nesu negidėjusi. Aš nežinau. Jos padeda žmonėms, gyvūnams. Ir visam pasauliu. Visam pasauliu, taip. Kaip čia pasakius, nekartą negirdėjau tokio sakinio ar žodžio, bet norėčiau pataisi žinoti. Socialiai atsakingas verslas? Ne, nesu apie tai nieko girdėjęs. Šios įmonės sukūrė darbuotojams palankias sąlygas dirbti, teikti bei gerovę. Nežinau, negirdėtas žodis. O galit su jūs paaiškinti? Socialiai atsakingas verslas – tai verslas, kuris taupiai naudodamas gamtos išteklius, siekia sukurti palankias sąlygas darbuotojams dirbti. Šis verslas sąžiningai laikosi įstatymų, jo kuriama papildoma veikla neatneša realaus pelno, tačiau užtikrina taiką ir gerovę. Vienas šio verslo pavyzdžių yra Visagino priemiestė įsikūrusi gyvūnų prieglaudą Padėk man. Prieglauda įsikūrė 2012 m. gruodžio 12 dieną, kuomet įstaigos direktorė Aliona Lichovič nusprendė padėti benamiams ir iš namų išmestiems gyvūnams. Įstaigoje dirba 20 darbuotojų, iš kurių dauguma savanorių. Iš viso buvo priglausti 85 gyvūnai, 46 jų surado namus. Deja, prieglauda neišvengė kasdieninių sunkumų. Labai daug kam, ko reikia, mes neturim lėšų. Ir įpildyti tą pagal taisyklės gyventi, kuris priima valstybė mūsų, nepadedant ne centą, priima tokias, duoda tokias reikalavimus iškėlę. Nes daug mes labai padaryti irgi negalim per daug, nes pas mus nėra patalpų ir nėra vietų. Ir nėra savanorių tiek, kad jau galėtų žmonės dirbti. Siekdami išsilaikyti, įstaigos atstovai kiekvieną mėnesį organizuoja akcijas. Savanoriai čia visą laiką laukiami. Noriu visus pakviesti pas mūsų savanorės dirbti. Nu kaip, čia nereiškia, kad galima reikia dirbti kiekvieną savaitę, kiekvieną ten dieną. Čia galima atvažiuoti kartą per mėnesį. Patiekit man, jūs jauni dar. Šitą jaunimas dabar pas mūsų biškį jau, kaip sako, šalsta dušę pas jaunimą. Aš to netikiu. Pas mūsų, kaip mes sakam, pailsiaujo dušę. Mes išvažiuojam, mes labai pavargstam, darbų labai daug. Bet mes išvažiuojam, mes tokie laimingi.
Kalbėdama apie ateities planus, direktorė išskyrė šiuos tikslus – įrengti aptvarus, šulinį bei gyvūnų viešbutį. Savanoriai sunkiai dirba, tačiau didžiausias atlyginimas jiems – gyvūnų gerovė. Dar vienas socialiai įsipareigojusi įstaiga Visagine – socialinių paslaugų centras. 2005 metais įsikūrusi biudžetinė įstaiga teikia pagalbą pagyvenusiems, neįgaliems bei savimi negalintiems pasirūpinti žmonėms. Įstaigos veikla suskirstyta į 7 padalinius – globos, pagalbos į namus, bendruomenės, paramos šeimai, dienos globos, smurtą patyrusiems skyriai bei nakvynės namai. Jo pagrindinis tikslas to centro yra teikti socialinės paslaugas Visagino miesto gyventojams. Šiuo metu įstaigoje yra 26 gyventojai. Čia sudarytos palankios sąlygos, įrengta sporto salė, už paramos lėšas nupirkti iškvietimo mygtukai. Ateityje žadama įrengti stebėjimo kameras bei relaksacijos kabinetą. Tačiau didžiausia centro problema – lėšų trūkumas tikslams įgyvendinti. Aišku, mums finansuoja labai kukliai tik pagrindiniams dalykams, aišku, išlaikymui darbo užmokesčių. Ir mes tengiamės, aišku, ir uždirbti ir patys per savo paslaugas pinigėlius. Arba mes gaunam dotacijas papildomas iš valstybės. Gauta informacija apie socialiai atsakingo verslo padėtį Visagine apibendrinti sutiko Visagino pagalbos mokiniai, mokytojai ir mokyklai centro metodininkė bei Žiburio pagrindinės mokyklos ekonomikos ir matematikos mokytoja Monika Gutė. Visagine yra nemažai socialiai atsakingų įmonių, kurios rūpinasi kitais. Pavyzdžiui, Visagino socialinių paslaugų centras gyvūnų prieglauda Padėk man. Šios įstaigos investuoja visuomenė, o mūsų pareiga – palaikyti jas bei remti jų veiklą. Nes jos, bendraudamos su supančia aplinka, ugdo naują socialiai atsakingo verslo kultūrą. Kažkas yra pasakęs – tiems, kurie daro gerus darbus, šviesa yra nereikalinga. Taigi visuomenė reikalingo socialiai atsakingo verslo įstaigos. Tad mes tikimės, kad Visagine jos sėkmingai plėto savo veiklą. Vienas iš mūsų stato savo gyvenimo tiltą, per kurį jis eina iš lėto, bet tvirtai. Tačiau neretai būna, kad tas tiltas griūna ir gyvenimą tenka pradėti iš naujo. Mūsų draugija jungia 390 narių, vykdo praeitais metais, 2013 metais, mes vykdėm 4 projektus. Neįgaliųjų įdarbinimas į darbo rinką. O kiti smulkesni projektai, čia ir reabilitacijos projektas, ir užimtumo projektas. Mūsų neįgaliųjų draugija turi daug veiklos. Kaip matot, iš parodėlių galit pasižiūrėję matyti, mes ir mezgam, ir siuvam, ir paišom, ir lipdom. Visokiais darbais susiemami yra ansamblis, yra šokių kolektyvas, yra masažo paslaugos, yra paslaugos asistento, yra sporto salėje 2 kartus į savaitę užsiminėja gimnastikų grupė, 45 žmonių. Žmonės į savaitę vieną kartą turi progą baseinę paplaukioti, taip pat mes ir spaudą naudojamės 50%, taip kad veiklos mums netrūksta. Kaip vas zavūtų? В обществе инвалидов уже, наверное, 6 или 7 лет. Участвую еще и в хоре, спущались. И чем вы тут вообще занимаетесь, в общем? Ну, и спортом, и курсами, и проектами.
И как вы тут себя чувствуете? То есть вам комфортно, интересно или нет? Да интересно. Как дома. Какая фирма вы здесь делаете? Фирма Легония, если вы не... Ir kokias pareigas jūs atliekate? Medicinos statistika. Kiek laiko, kokią etatą jūs dirbate? Nuo 2006 metų, buvo dekretė 4 metus. Ir pareigos, jeigu, ta prasme, dirbu pilną etatą, pareigos mano tiesioginės yra spausdino ligos istorijos, epikrizės, ta prasme, galėjusių. Ta, ką darė su gulinčiu pakliuvusiu į ligoninę žmogų. Uh-huh. Nuo iki. Kaip jūs jaučiatės darbe, ta prasme, kaip su jumis bendrauja, elgiasi? Aš nejaučiu, kad aš kažkokia esu išskirtinė, kažkas dirba taip, kaip visi. Ir reikalauja taip, kaip iš visų. Ir kiek va tokių va darbo vietų neįgalėsimės? Aš žinokit, tiesą pasakius, nežinau, kiek ten dirba tų neįgaliųjų, bet būtent aš į ligoninę įsidarbinau po darbo biržos projekto. Aš pabaiginėjau administratorės kursus, būtent kurie buvo sudaryti darbo biržą Visagino. Uh-huh. Mokiausi 4 mėnesius Vilniuje ir paskui į Visagino ligoninę darė siuntimą. Uh-huh. Ir kokia pas jūs negalė? Esu antros, turiu antrą grupę. Aš Modestas Baltakis, turiu kūręs Visagine, Visagino miesto neįgalių sporto klubą Visagalis. Dabar šio momentu 2014 metais yra 308 klubo nariai, 304 iš jų neįgalėjai, taip pat turim 10-12 neįgalių vaikų. Mūsų sritis yra neįgaliųjų sportas ir dabar Visagine mes treniruojamės stalo tenisą, smiginį, bočią, šaudimą iš pneumatinio šautuvo, peilio svaidimą ir kitus sportinius žaidimus. Bet mūsų sritis yra pasirinkta polinkis į fizinę negalę ir būtent kryptis yra paralimpinės sporto šakos. Ir šiaip čia yra, ir yra jūsų įmonė ir daugiau jūs niekur nebedirbate. Dirbu dar. Dirbu taip pat neįgaliųjų socialinių įmonių sąjungoje ir vaizdo operatoriumi. Čia kur kameras ten? Čia taip, Visagine yra 10 kamerų ir dirbu ir vaizdo operatoriumi. Gmina Józefów jest przykładem gminy, która aktywnie działa na rzecz aktywizacji zawodowej osób niepełnosprawnych. W Józefowie prężnie rozwija się przedsiębiorczość społeczna. Powstały tu dwie spółdzielnie socjalne, których członkami są osoby niepełnosprawne. Spółdzielnia socjalna to specyficzna forma przedsiębiorstwa społecznego. Tworzą ją w większości osoby zagrożone marginalizacją ze względu na bezrobocie, niepełnosprawność czy chorobę psychiczną, które mają trudności w znalezieniu pracy. Praca w spółdzielniach socjalnych daje im szansę na aktywizację społeczną i zawodową, integrację, podniesienie swoich kwalifikacji. Mamy 26 pracowników, w tym 23 osoby są niepełnosprawne. Zajmujemy się porządkowaniem terenu miasta. Te porządki obejmują przede wszystkim szkoły, urząd miasta, teren miejski, parku i tereny gminy wyznaczone przez Urząd Miejski w Józefowie. Byłem bezrobotny od 1993 roku. Pracowałem kiedyś w masarni, no, jako jestem rzeźnik z zawodu. Od tamtej pory dorabiałem tylko tu i tam, jak to się mówi.
No zrobiłem sobie grupę dzięki tej troszkę schorowanej i dzięki tej grupie przyszedłem tutaj do spółdzielni, pracuję trzeci rok. Pracuje mi się bardzo dobrze. Mam zawsze parę złotych na utrzymanie domu i rodziny. Zadowolony jestem, wykonuję się różne prace, które się umiało, które się jeszcze nie umiało, to się troszkę człowiek doszkolił do tego. No, człowiek się uczy cały czas, no to ale każdy zawód jest przydatny. Dzisiaj się pracy nie wstydzi człowiek, tylko trzeba robić każdą jedną, jaką tylko no, uzyska ją. Mamy zatrudnienie dla osób niepełnosprawnych, a Urząd Miejski ma tańszego wykonawcę, który wykonuje po prostu te prace zlecone za mniejsze pieniądze. Mamy pod opieką to przytulisko. Jednocześnie prowadzimy bar w Józefowie. W tej chwili jest czynny. Są obiady, są śniadania, są taki mniej więcej catering. I także jest dorabianie kluczy. Obecnie zatrudniamy od 15 do 18 osób. Jestem zadowolona, bo mam pracę, którą lubię oczywiście, prawda? To wiadomo. Mam blisko na miejscu tutaj, nie muszę daleko dojeżdżać, także jestem bardzo zadowolona. Pracuję w spółdzielni socjalnej zatrudniającej osoby niepełnosprawne. Moja praca polega na administrowaniu stroną internetową Urzędu Miejskiego w Józefowie, Biuletynem Informacji Publicznej. Wstawianie artykułów, które utrzymuję drogą elektroniczną. To jest raz, że jest dochód jednak dodatkowy z pracy, a drugi raz, że jest zajęcie, motywacja do nauki, do rozwijania się. Spółdzielnie socjalne są bardzo dobrym narzędziem ekonomii społecznej, jednak samorządy często nie dostrzegają ich potencjału. Spółdzielnie socjalne są wspaniałą ofertą dla gmin, dosyć często niedocenianą. Samorządy, nie ma co ukrywać, mało się interesują tą formą aktywizacji niepełnosprawnych. Dlaczego ona jest dla nas formą taką mobilną? Bo z jednej strony pozwala nam obniżać koszty, a wiadomo, że czasy są trudne i wymagają ciągłego obniżania kosztów, ale z drugiej strony no, rozwiązują problem bezrobocia, chociaż w jakimś zakresie, bo przecież dwie spółdzielnie socjalne w krótkim okresie czasu utworzyły 40 miejsc pracy. Widać, że jest duża dynamika rozwoju tych spółdzielni i 40 rodzin no, ma zabezpieczenie, może funkcjonować, nie musi się upokarzać, nie musi iść do ośrodka pomocy społecznej. Czyli jeżeli na tym można zyskać, to dlaczego tego nie robić?